šokam. Ir iš tikrųjų, tai maloniai praleidžiame laiką kartu su vyru, kartu su draugais. Ir tai suteikia daug džiugių emocijų. No matter how hard I tried, I can live without you in my life. Mes iš tikrųjų ateinam šokti, todėl kad šokis tiesiog yra džiaugsmas. Čia susirinkę mes visi prisijuokiam iki varijai. Taip juokiamės, kaip nesijuokiam niekada nei darbe, nei namuose. Balandžio 30 dieną, 15 valandą, Vilties šokis 2016. Dalyvaukite Vilties šokio flešmobe ir paremkite Švento Pranciškaus onkologijos centrą. Ačiū.